visada, kad aliausi keši jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir kągi šiandien nusprendžiau, kad metas nufilmuoti jums dar vieną Rodos ketvirtąjį anti-haul, anti-haul filmuką, anti-pirkiniai, taip sakant, ar ne? Tai yra filmukas susijusi su produktais, kurie manęs nedomina, kurių aš neketinu pirkti ir tam turiu savų priežasčių. Tai nereiškia, kad tai yra blogi produktai ar firmos yra blogos ar panašiai. Tiesiog aš jų nenoriu savo namuose, savo kolekcijoje. Ir turiu neilgą sąrašiuką tų produktų, tad tikiuosi filmukas labai neprailgs. Tiesa, atleiskite už triukšmą, man atrodo, kaimynė šluoja, plauna grindis ir panašiai. Žodžiu, čia bendrą plotą tvarko, tai atleiskite, jeigu kartais girdėsite kokį triukšmą. Ir kągi, jeigu jums įdomu išgirsti, apie kokius produktus noriu pakalbėti su jumis šiandien, žinoma, pasilikite su. Kągi, kaip ką tik pasakiau, sąrašiukas nėra ilgas, bet tai, manau, yra geriau. Ir kiekvieną dieną iš tiesų atsiranda vis naujų ir naujų produktų, ar 3 kart per dieną, tai sunku visus juos surašyti. Ir aš užsirašau kokį nors produktą, kai tik tai galiu, kai tik tai prisimenu, taip sakant. Tai sąrašiukas, sakau, nėra ilgas. 7 iš viso produktai, apie kuriuos noriu pakalbėti, arba firmos. Tai pirmasis produktas arba produktai, kurių aš neketinu pirkti, nes mano dėmesio paprasčiausiai netraukia, tai yra Too Faced firmos ta kolekcija Unicorn Collection, ar ne, ta vadinamoji vienaragių kolekcija ar panašiai vienaragių įkvėpta kolekcija, kuri, man atrodo, jeigu aš neklystu, vasarį ir kovą pasirodė panašiai maždaug, tai iš tiesų nežinau. Visų pirma, nedomina manęs tie patys produktai, kuriuos aš pamačiau, yra šešėlių paletė, lūpams produktas, šepetėliai ir dar nežinau kas ten, žodžiu. Nesakau, kad jie blogi, bet tiesiog, nežinau, man jie atrodo vaikiški, vaikams skirti produktai. Jeigu tai būtų vaikams skirti produktai, ar ne, tai savo dukrytei gal ir nupirkčiau ką nors, ar ne, ne dabar, žinau, po kokių 5 metų ar panašiai pažaidimai, bet sau kažkaip tai, nežinau, netraukia. Apskritai ta visa vienaragių tema niekada manęs labai stipriai nedomino ir galėčiau sutikti, manau, sutinku su tai žmonėm, kurie sako, kad Too Faced firma šiek tiek pavėlavo į tą traukinį, ar ne, nors gal tokia buvo jų strategija, ar ne, kaip sakant, išleisti šią kolekciją vėliau už visus, nežinau, žodžiu, bet galiu pasakyti tiesiog, na, visa estetika, viskas, ką esu mačiusi iš tos kolekcijos, tiesiog, nežinau, manęs nedomina, nesakau, kad blogi produktai, bet manęs nedomina ir aš jų nepirksiu. Kitas produktas, kurio neketinu pirkti, tai yra iš Colourpop firmos, jų palaidi, tai pavadinkim, birus highlighterį, ar ne, šviesą atspindinčios pudros, kurie yra, na, sąlyginai irgi naujas produktas. Tiesiog birus produktai manęs nedomina apskritai, turiu labai mažą kiekį birių produktų ir vienintelis produktas, birus produktas, kurį naudoju kasdien arba, na, visada, kada dažausi, tai yra mano ta pudra, taip sakant, biri ir viskas. Iš tiesų, kuo mažiau birių produktų mano kolekcijoje, to man geriau, tad birius tuos highlighterius praleisiu. Tiesa, labai daug apie juos nesu girdėjusi, nežinau, geri jie ar blogi, bet tiesiog jie manęs nedomina. Šešėlių palitę gal kokią naują kada ir įsigysiu. Vienintelis, bent jau taip labiau dominantis mane produktas iki šiol, ar dabar yra jų tie maskuokliai, korektoriai, tai pasižiūrėsim gal kada įsigysiu kokį, bet kalbant apie highlighterius, tai aš juos praleisiu. Lygiai taip pat praleisiu ir nepirksiu, nes mano manimu nėra prasmės kažkaip tai nesąmonė pirkti ir leisti pinigus. Turiu meni Naked Heat Petite tą paletę, mažytę, 6 spalvos ar kiek ten jų. Apskritai nuo pirmos tokios pasirodžiusios paletėse, nuo pirmos dienos aš nesupratau, kam pirkti mažą paletę, jeigu turi didelę. Taip gali jums sakyti, kad tai yra naujos spalvos ar panašiai, bet ir tikrai turėdamas Naked kažkurią paletę nepasidarysi tokio makiažo kaip su ta maža paletė. Na, aš suprantu iš tiesų, nesakau, kad tai yra blogai ar ne bloga paletė ar panašiai, bet ar blogos tos paletės mažytės, bet tiesiog
turint neikėti tas paletes, nėra prasmės nepirkti tų mažyčių, bent jau mano nuomonė yra tokia. Taip, jos yra gal travel friendly, ar ne, draugiškos, ar ne, kaip sakant, keliaujantiems, ar ne, tinkamesnės tos paletės, nežinau, mažiau vietos užima, bet man netrodo, kad Naked Heat ar Naked bet kuri paletė labai užima daug vietos lagamine. Ir iš tiesų, jeigu turite tas didžiasias paletės, tą Naked Heat, pavyzdžiui, didžiąją paletę, tai man atrodo, nėra prasmės leisti ten apie $30 ar panašiai. Jeigu neturite tos paletės, tada taip, sutinku, geriau išleisti 30, o ne 54 ar panašiai dolerius, nes, nežinoma, tai yra beveik per pusę pigiau, tai tada taip, sutinku, yra prasmė, kaip sakant, pirkti ją ir kasdienai, na, labai naudinga, kaip pasakyti, na, naudoti tą paletę, ar ne, jinai labai tinkama, sakykime taip, bet turint didžiąją, tai bent jau aš asmeniškai nematau prasmės leisti pinigus. Toliau, kitas produktas ar produktai, kurių neketinu pirkti, mačiau, kad jie atkeliavo ir čia, tai iš Urban Decay, Urban Decay išleido kolekciją su, irgi man atrodo, youtuberiai, bet aš, kadangi jos nesakau, tai tiksliai nežinau, bet man atrodo, youtuberiai, Kristin Lien kolekcija, ten yra irgi paletė, yra highlighteriai, man atrodo, yra lūpdažiai ir panašiai, tai highlighteriai šiek tiek traukia mano dėmesį, nes aš išprotėsiu dėl highlighterių, bet paletė pati, nežinau, spalvas nėra, kad jos negražios ir esu girdėjus gerų atsiliepimų, bet tiesiog netraukia mano dėmesio. Ir tas visas išdėstymas paletė, turbūt irgi ne pirma būsiu pasakius, ar sakanti, kad, nežinau, mane iš proto veda, kaip tenais tos spalvos, figūros ir panašiai, tie šešėliai išdėstyti, tai, nežinau, netraukia mano dėmesio, lūpų produktai, lygtais yra lūpų produktų, tai, nu, žodžiu, netraukia mano dėmesio šitą kolekciją. Lygiai taip pat manęs nedomina ir, na, savita naujovė šiais metais turbūt pasirodė tos magnetinės blakstienos. Tiesiog, nežinau, man atrodo visų pirma, nu, tiek, kiek aš mačiau porą trejetą filmukų, nėra taip lengva iš tiesų jas priklijuoti, ne, užsidėti. Na, žinos, praktika viskas, ne, ateina, bet tiesiog, nežinau, man atrodo, aš bijočiau, kad danos metu man tiesiog plimt ir nukristų viena kažkuri dalis, nes ten po dvi, kaip aš suprantu, ar ne, nukristų kažkuri blakstieną ir, žinoma, aš netrinu akių ir šiaip labai stipriai, ar aš prisikliujojau normalias blakstienas, ar be blakstienų, sakykime, aš jų labai stipriai netrinu, tai ir su tom taip nedaryčiau, bet tiesiog, nežinau, man baisu, kad jos nukristų ir tikrai aš nesivarginsiu, kaip sakant, ieškodama tų blakstienų. Toliau, prieš paskutinis produktas, kurio neketinu pirkti, nors, nu, sakykime, šitokį palikime bet, tačiau, ar ne, galbūt. Tai ta naujausia paletė, sakykime, naujausių palečių iš Anastasija Beverly Hills, ta Soft Glam, ar ne, paletė. Kai aš jos pirmą nuotrauką pamačiau, tikrai sudomino, sakykime, tą paletę, ar ne, patraukė mano dėmesį jos spalvos, nes tokios labai kasdienės, labai natūralios, neutralios ir panašiai. Bet po to pagalvojau, pamačiusi vieną kitą filmuką ir tos suočius ir panašiai, kad ką man jos reikia, iš tiesų, manau, turiu tokių spalvų ar tas spalvas ir kitose paletėse, gal ne į vieną sudėtas to sudėtos spalvos, bet tikrai galiu jas rasti ar panašias spalvas. Bet sugirdėjusi, kad tos paletės formulė, ne šešėlių, yra tokia pati kaip Modern Renaissance tos paletės, aš jūs neturiu, tai gal iš smalsumo, jeigu aš ją pamatysiu čia Sephora, tai nueisiu pasuočiant, pasižiūrėti, tai, kaip sakant, tai būtų toksai tas būtent bet galbūt, ar ne, galbūt tokiu atveju mane ir įtikins, ar ne, kad aš jos noriu, kad man reikia jo, sakykime, nes, pavyzdžiui, paskutinė, kurią aš įsigiau, tai buvo ta Prism paletė, spalvos mane labai domino, labai patraukė, bet iš tiesų nėra mano mėgstamiausia paletė, šiek tiek, sakykime, nusivyliau, nėra, kad aš jos nenaudoju, bet, sakykime, dvejoju būtent gal dėl to ir tiesiog tos spalvos, sakykime, jeigu jūsų kolekcijoje, na, jūs neturite beveik šešėlių, tai tada taip, jinai tinkama jums, bet kadangi aš turiu ne vieną paletę, tai manau, žodžiu, paliekam to tokią abejonę. Ir paskutinis
produktas, paskutinė firma, apie kurią noriu pakalbėti, tokia kontroversiška nuo pirmos dienos, kai tik pasirodė, kai pradėjo kalbos klysti ir panašiai, ir žodžiu, ir tokia banga, neigiama banga, neigiamų komentarų ir panašiai turiu menį, Tati Westbrook firma, Tati Westbrook vitaminus, ar ne, firma vadinas Lordos Halo Beauty, ar ne, jinai išleido savo vitaminus, tai pirmasis kaip ir produktas, sukūrė savo firmą ir tai toliau ir panašiai, ir daug buvo to purvo iš išlieta, ar yra išliejama daug purvo, taip sakant, ar ne, kalbant apie tai, tai, na, aš turiu savo priežasčių, kodėl aš to produkto nepirksiu. Visų pirma, man atrodo brangoka, tai man atrodo $40 plus siuntimas, nežinau kiek, na, tarkim $50 ir panašiai. Vitaminai yra toks produktas, ne kaip šešėliai, pavyzdžiui, ne, kad jeigu jos nustosi naudoti, po kurio laiko tas efektas, kurį suteikėte vitaminai, ar ne, praeis ir vėl turi jos vis dėlto toliau testi, naudoti, taip sakant, ir panašiai, tai tiesiog, man atrodo, vienas, kaip pasakyti, vienas buteliukas labai didelio, kaip pasakykime, na, gal padarys kažkokį didelį skirtumą, bet, sakykime, tai nebus 10 metų į priekį, ar ne? Tai tokia priežastis visų antra, man atrodo, yra, na, dauguma žmonių matino, kad vitaminai tai yra saldainiai ar panašiai, kad jos gali kimšti ir panašiai, ar ne, ir nieko tokio, ar ne, vitaminai, nors tai yra, kaip pavadinti, nėra vaistai kaip po tos, gal sakykime, bet kai jų per daug, tai irgi yra negerai, tada yra, atsiranda kitų problemų, tai man atrodo gerinti, prieš gerinti, tiksliau, vitaminus, bent jau aš patarčiau visiems pasitarsti su gydytoju, jeigu jūs domina tie vitaminai, tai gal tiesiog nuneškite savo gydytojui tų vitaminų sudėti ir panašiai, ar ne, susiradę internete, kad jis pasakytų, ar tikrai jums reikia tų vitaminų, na, pasidarykite tyrimus ir panašiai, ar ne, na, tie vitaminai ten yra atsit plaukams, odai ir panašiai, bet vis tiek, ar ne, geriau ištirti prieš perkant, leidžiant pinigus, ir kadangi aš nesu vitaminų tokia labai didelė gėrikė, taip sakant, ar ne, tai iš tiesų aš jų nepirksiu dėl to, ar ne, dėl to, kad jie man atrodo per brangus, ir dėl to, kad aš jų paprasčiausiai, nežinau, paprasčiausiai negeriu vitaminų ir jie manęs nedomina. Ir kągi, iki čia tas ketvirtasis berods anti-haul filmukas, tikiuosi jis jums buvo įdomus, gerai praleidote laiką, gal 15 minučių ar panašiai čia su manimi. Jeigu jūs įsigijote kažkurį iš mano minėtų produktų, tai būtinai pasidalinkite, žinoma, savo nuomonę apie tą produktą, nesakau, jeigu aš miniu kažkurią firmą ar produktų šiame filmuke, tai nereiškia, kad jie yra blogi, paprasčiausiai turiu savo priežasčių, kodėl aš neketinu įsigyti vieno ar kito produkto, vieno ar kito daikto, bet būtinai jūs pasidalinkite savo nuomonę, nes kuo daugiau nuomonių, tuo geriau, taip sakant, ar ne? Ir jeigu mūsų nuomonė sutampa dėl ko nors, tai irgi parašykite komentaruose, pasidalinkite šio filmuku savo socialiniuose tinkluose, pasidalinkite, jau sakiau, ne? Jau pamiršau, ką pasakiau. Ir ką dar norėjau pasakyti. Ir nieko, užsiprenumeruokite šį kanalą, o aš einu pailsėti. Jau paisinčiau burną, jau neatsimenu, ką pasakiau, ar ne, pavargo mano burna. Tai siunčiu jums daug daug užkirų, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą, kitame filmuke. Iki!